Lošėjo kūrėjai pristato. Jonai, galėčiau jums užduoti asmeninį klausimą? O jūs visai nematote ir šiek tiek matote? Nieko nematau. Ką praleidau? Matyt tą patį, ką ir aš. Parodo stiklinį namą. Jame yra vyras ir moteris. Raudona ilga suknelė. Vyras nori išeiti. Moteris griebė jam už rankos ir susisuka į ją. Tada jis ją partempė atgal ir vėl bando išeiti. Gaila, kad nematai. Ten apačioj plakatas kabo. Parašyta, tiesa jūs išlaisvė. Kas tai pasakė? Gerai, žiūrim. Kas pasakė? Jonas? Evangelistas? Graži mintis. Nu, ko tu esi išlaisvęs? Nuo dėmės. Klausyk, dieviškasis tėveli. Tiesa yra tokia. Nuo šiol man mokėsi 1000 eurų. Kas mėnesį. Jonas, ja mažas slypiai. Ando nedurnai. Mano dėdė gamina iškamšus. Jis sako, kad žvėlis. Jaučia pavojų visada vėga. Išskyrus du atvejus. Kai turi vaikų. Arba pavojų dėl patelės. Kur jos akit? Maloniai nustebinot, Jonai, žiūrėdamas jūsų pasirodymą, aš pamiršau jūsų negalę. Tas jau įsigėlino jūs grožio. Bet iš jau. Poezija klausyti. Klausyk, čia yra Biblija, skaityk tarp eilučių. Ką tu nori? Kerštą? Jesus. Dainius Kazlauskas. Darius Balčiūnas. Paulina Daunenskaitė. Liubomiras Laucevičius. Igno Jonino filmas. Nematoma. Kinuose nuo rugsėjo 20.